keep you free from sin till the Sandman he comes. Ah! Sleep with one eye open, gripping your pillow tight. Exhale and tonight. Diena sporto dienos buvo mūsų pusėje. Tikrai matės, tikrai mums sekėsi. Buvo tokių momentų, kai sekėsi. Nu, bet jūs pažiūrėkite tos vyrus, ar nors vieną galima kaltinti, jie nekovoja. Tai kada kovoji ir jeigu šiek tiek dar sėkmė yra tavo pusėje, galima kalnus nuversti. Po momentu antram kelinį gal matėte, kai Ukraina jungė antrą pavarą, tai mums buvo nežmoniškai sunku. Be abejo galėjom išlaikyti rezultatą ir geresnį. Mes žaidėme pergalį. Man visiškai nusispjauti, kiek mes laimėjome.